14 valandų antradienis, pradedame Labą dieną Lietuvą laidą. Šiandien su manimi studijoje kolega Ignas Andriukevičius. Sveikas, Ignai, kas šiandien žiniuose? Žiniuose kalbėsime apie tai, jog vyriausybė siūlys gyventojams taikyti nulinį pridėtinės vertės mokesčio tarifą šildymui. Lengvata būtų taikoma atgaline data nuo šių metų sausio 1-osios iki šildymo sezono pabaigos, tai yra balandžio pabaigos. Na ir siūlymas turėtų būti rytoj svarstomas vyriausybės posėdyje. Dabar šildymui taikoma yra 9% PVM tarifas. Sostinės policija atlieka ikiteisminį tyrimą dėl galimo sukčiavimo Vilniaus arkivyskupijai pavaldžioje įmonėje laidojimo paslaugų centras. Įmonės patalpose šiandien atliktos kratos ir apklausos. Sausio viduryje LRT tyrimų skyrius atskleidė, jog Vilniaus laidojimo paslaugų centras klientams perpardavinėjo naudotus karstus, kurie nebūdavo sudeginami Suvalkų krematoriume. Iki Suvalkų nuvežtus palaikus darbuotojai perkeldavo į pigesnius kartoninius karstus. Taip, Ignai, užsiminė apie šildymo kainas, būdus kovoti su šiomis kainomis ir vyriausybės siūlymus. Tai mes juos, šias siūlomas priemonės, aptarsime kitos valandos pradžioje su politologe Gabriele Burbulyte. Tai viena laidos temų bus ir, kaip žinia, daugiau informacijos apie šias šildymo galimas lengvatas turėtų būti rytoj po vyriausybės posėdžio, kaip ir dėl galimybių paso, kadangi vyriausybė būtent rytoj priims, na, tokį jau galutinį sprendimą šiuo metu dėl galimybių paso stabdymo, kada jis įsigalios ir taip toliau, tokio sprendimo tikimės rytoj, o šiandien mes su psichologu aptarsime, kaip žmonių psichologinė savijautą keičia COVID-19 pandemija, kadangi buvo atliktas tyrimas, kuriame išskirtas ir galimybių pasas, kaip toks, kaip jo turėjimas arba ne keičia tą psichologinę savijautą, tai tema iškart po 14 valandos žinių. Taip pat apie tai, kad maždaug penktadalis Seimo narių nepateikė arba ne visiškai atskleidė savo privačius interesus, tarp jų yra ir ministrų, tai mes įsamiau šią LRT tyrimų skyriaus atliktą analizę taip pat laidoje analizuosime ir nagrinėsime, bus temų ir daugiau, bet prieš tai kviečiu pažiūrėti žinias. Tęsime laidą toliau. Vyriausybė rytoj turėtų apsispręsti dėl galimybių paso stabdymo. Vakar nepriklausomų ekspertų taryba pritarė tokiems planams, bet kaip apskritai žmonių psichologinė savijauta keičia COVID-19 įvairūs ribojimai ir taip pat to paties galimybių paso turėjimas arba ne, mes atlikto tyrimo rezultatus dabar aptarsime su psichologu Pauliumi Skruibiu. Sveiki. Labai diena. Tai aiškinotės, kaip gyventojų psichologinė savijauta veikia įvairios COVID-19 valdymo priemonės per skirtingą laiko tarpą. Ką parodė rezultatai? Taip, mes iš tikrųjų naudodami tokį psichologinę klausimyną trumpą PSO 5 iš 5 klausimų lyginam, kadangi turim duomenis prieš pandemiją, kokia buvo, turim duomenis 20 metų balandžio, tai yra pirmo karantino metu, tada turim antro karantino duomenis, pasibaigiant antram karantinui ir dabar lapkričio mėnesio 21 metų. Tai iš visų tų palyginimų mes matom, kad blogiausiai žmonės jaučiasi tada, kai yra karantinas, o kai nėra karantino, žmonės jaučiasi geriau. Tai čia toks gal, galima sakyti, ir nuspėjamas rezultatas. Ir ta ypač daug žmonių, kurie prastai jautėsi, buvo pirmo karantino metu, 20 metų balandžio mėnesį, tai tokia, turbūt, galima sakyti, šoko reakcija. Ir paskui ta savijauta po truputį atsistatydavo. Ir jeigu taip žiūrėtume bendrai visos visuomenės tą vaizdą, tai dabar žmonės panašiai jaučiasi taip, kaip prieš pandemiją. Bet tas gerai ar blogai jautimasis irgi matyt labai subjektyvus dalykas, kaip pat žmogus vertina tą savo savijautą. Tai šiuo atveju mes naudojam tokį 5 klausimų tokią nedidelę skalę, kuri truputį taip išsamiau leidžia pasižiūrėti ne vien toks atsakymas, ar aš gerai jaučiuosi ar blogai, bet į skirtingus parametrus tos savijautos pasižiūrėti, kiek žmogus jaučiasi, kiek energijos turi ir panašiai. Tai tas vat, būtent ta skalė ir rodo tokį pokytį. Galimybių pasas taip pat jūsų tyrime apklausoje figuravo. Domėjotės, kaip būtent galimybių pasas, kaip priemonė veikia žmonių psichinę savijautą. Ką čia rezultatai pasako?
Mes gal tiksliau būtų pasakyti, mes tiesiog palyginom, ar žmonės turintis galimybių pasą ir neturintis galimybių pasą, ar jie jaučiasi skirtingai, ar kuri nors grupė jaučiasi geriau ar blogiau. Taip pat ar pasiskiepė ir nepasiskiepė žmonės, ar jie jaučiasi geriau ar blogiau. Tai čia yra 21 metų lapkričio pabaigos rezultatai ir iš tikrųjų jokio skirtumo. Ta psichologinė savijauta tokia pati tarp pasiskiepėsių ar nepasiskiepėsių, turinčių galimybių pasą ar neturinčių galimybių pasą. Tai ką prognozuojat dabar toliau, kalbant apie žmonių savijautą, kai apskritai dalis ribojimų, pavyzdžiui, ir tas pats galimybių pasas, panašu, kad rytoj bus priimtas sprendimas stabdyti jo naudojimą, ar tai kaip nors gali tie atlaisvinimai kažkuria prasme, pakeitimai, pakeisti tai, kaip žmonės jaučiasi, ar jei prieš tai didelių pokyčių nebuvo, tai manot, kad ir artimiausių metų nebus? Tie pokyčiai dideli buvo. Iš tikrųjų, jeigu mes pasižiūrėtume tą savijautos kitimą nuo 20 metų balandžio iki 21 metų lapkričio, tai ten dramatiškas pokytis. Taip blogai, kaip žmonės jautėsi 20 metų balandį, tai tikrai tas pasikeitimas labai didelis. Ar toliau keisis? Aš manau, kad bet kokie ribojimai, ar tai būtų galimybių pasas, dar labiau negu galimybių pasas karantinas veikia, tai kuo mažiau tų ribojimų, kuo mažesni suvaržymai. Aišku, kad tai žmonių savijautą teigiamai veikia. Ir dabar dar prie to šiek tiek galimybių paso, aš ir noriu sugrįžti, šiek tiek apsistoti, kadangi dabar, kai nuo rytojaus, ne, rytoj tikėtina, kad bus sprendimas stabdyti jo naudojimą, kaip manot, kai jis jau bus nuspręsta jo visiškai atsisakyti, ar tie žmonės, kurie lygi šiol negalėdavo apsilankyti, pavyzdžiui, didesniuose prekybos centruose arba tam tikrose grožio paslaugose. Ar manot, kad kaip tik bus kažkoks amplūdis, didesnis noras tose vietose apsilankyti, ar galbūt per šį laikotarpį jau dalis žmonių įprato gyventi na, kitaip ir tam tikrose vietose nesilankant? Aš spėčiau, kad to pripratimo tikrai yra, nes vėlgi vien jau tas palyginimas, kad nėra labai didelio skirtumo, tiksliau jokio skirtumo savijautoj, turinčių galimybių pasą ir neturinčių, tai rodo, kad žmonės kažkaip prie to prisitaikė. Ir gali būti, kad jeigu mes jų klaustume, kaip jie, nežinau, ar nusivylę, ar jaučia nepasitenkinimą, tai čia gal išriškėtų labai dideli skirtumai, kad jie gali jausti nusivylimą, nepasitenkinimą, bet bendrai atrodo, kad tokia bendraja prasme jų savijauta nebuvo kažkuo tai prastesnė. Tai aš iš to daryčiau išvadą, kad taip jie surado kažkokius būdus, kaip prisitaikyti prie tos situacijos, galbūt tai jiem nepatiko, galbūt jie jautė kažkokį nepasitenkinimą, šito aš negaliu atsakyti, bet sakau, spėjau, kad jie kažkokį savo būdą, kaip prisitaikyti prie jiem nepalankios situacijos, atrado. Ačiū Jums. Tai psichologas Paulius Skruibis, su kuriuo aptarėme, kaip žmonių emocinė savijauta keičia įvairūs COVID-19 valdymo ribojimai, įvairios priemonės ir kaip tas jausmas, jutimas žmonių kito per laikotarpį keičiantis pandemijos būklei. Na, o dabar tęsiame laidą kita tema. Maždaug penktadalis Seimo narių nepateikė arba nevisiškai atskleidė privačius interesus, tarp jų yra ir keli ministrai, tai rodo LRT tyrimų skyriaus atlikta analizė. Ir įsamiau visą tai, ką ši analizė parodė, mes aptarsime su tyrimo autoriumi, tyrimų skyrių žurnalistu Mindaugu Aušra. Sveikas. Labas, Simona. Manau, kad dalis žmonių gali sakyti, na ir kas, kad kai kurie politikai nenurodo, sakykime, deklaracijų, ką tai iš esmės keičia. Kaip tu pats atsakytum iš tą klausimą, kodėl svarbu, kad politikai deklaruotų, su kuo jie susiję? O čia galima visą sąrašą vardinti ir vardinti, kodėl svarbu. Pirmiausia, tai tas deklaracijų pildymas ir interesų deklaravimas yra susijęs su politinė korupcija. Ir kuo tu skaidriau nurodai savo privačius interesus, tuo reiškas politikas akivaizdžiai, na, galim sudaryti įspūdį, kad nu, jo politinės korupcijos na, neegzistuoja jokia regimybė. Tai čia vienas dalykas. Antras, jeigu kalbant apie valdančią daugumą, apie ministrus, tai prisiminkime, ši nauja valdžia atėjo deklaruodama aukščiausius skaidrumo standartus. Trečias dalykas, pateikinėti
deklaracijas ir jas užpildyti, tai na, reikalauja įstatymas ir na, Seimo statutas, tai čia dar kaip laikosi Seimo nariai įstatymų. Tai sakau, čia tą sąrašą galim tęsti ir tęsti. Ir jeigu mes kalbame apie jų pareigingumą ir atsakingumą, čia būtų dar ir ketvirtas dalykas. Ir mes netrukus ir pamatysime reportažą, kur išsamiau bus aptarta, kas ir kaip ir kiek deklaravo ir kas visgi ne. Bet dar apie tą įstatymą šiek tiek ir pakalbėkim. Prieš 2 metus šiek tiek pasikeitė, ką konkrečiai politikai turi deklaruoti. Iš tos dabar medžiagos, kurią tu surinkai, girdėjai, ką politikai tau atsako, kai pastebi jiems, pasakai, kad jie tam tikro dalyko nedeklaravo. Koks tau susidaro įspūdis, ar atsirado daugiau erdvės patiems politikai, dabar nuspręsti tam tikrą ryšį vertę deklaruoti ar ne? Taip, iš tiesų, su įstatymo pataisomis apskritai atsirado toks dalykas, kad pats politikas gali nuspręsti, jeigu jam kyla interesų konfliktas dėl ten sudaryto sandorio ar dėl kažkokios tais asociacijos, kuriai priklauso, arba su kažkokia įmonė, kur turi sąsajų, tada jis nusprendžia nurodyti arba ne. Na, priklausomai nuo to galimo interesų konflikto atsiradimo. Bet kadangi įstatyme atsirado tokia formuluotė, kad ten pats politikas na, pats asmuo sprendžia, tai netgi pradėjo vertinti tai, ką jie privalo pagal įstatymą nurodyti, pradėjo vertinti pagal tą pačią prizmę. Na, tai jeigu man nekyla ten interesų konfliktas dirbansime, tai aš tada nenurodysiu. Ir jie visi taip aiškina ir gana keistai aiškina ir iš pradžių aš taip galvau, na, gal jie čia teisūs, nes nu, jie vis dėlto turėtų būti gerai įstatymus pasiskaitę, grįžtų, žiūriu, atsivertęs įstatymą, juodam baltą parašyta, kad nemėlėjai, tai yra jūsų, nu, tam tikrų Seimo narių interpretacijos. Gerai, bent tiek, kad šiandien kaip tik jau tarp Seimo komitetų ir komisijų jau prasidėjo diskusijos, kad galbūt reikėtų šiek tiek na, vėl patiuninguoti tą įstatymą, kad nebebūtų tokių keistų ir, na, sakyčiau, neatsakingų interpretacijų, leidžiančių na, susidaryti regimybę dėl politinės korupcijos. Taip, nes matyt, susidaro ta neiškiriba, kas privalu ir ką būtų skaidru deklaruoti. Taip, būtent, kas privalu, ką skaidru, o ką apskritai, jeigu jūs nieko neslepiat ir nusikaltimų nedarot, tai deklaruokit viską, savo sutuoktinių vaikus ir taip toliau, ir niekam niekada tokie klausimai nekils. Bet kai kurie politikai, Mindaugai, atsakė, kad nežino, kad jie nedeklaravė. Tai čia šiuo atveju, ar apsaugo jos kažkiek tas nežinojimas nuo atsakomybės? Tai visiškai neapsaugo ir man keista, kai jie nežino, kad nėra jų deklaracijose, nežino, kodėl jie ten savo sąsajų nedeklaravė, jie nežino, ką jūsų toktiniai veikia. Tai kai tiek politiko gyvenime daug nežinios, man klausimas, kas apskritai Seime veikia su ta visa savo nežinia. Ačiū, LRT tyrimų skyriaus žurnalistas Mindaugas Aušra. Dabar mes galime ir pamatyti, ką politikai deklaravo, ko ne ir kaip jie patys aiškina savo sprendimus. Pernai Seimo nariai privalėjo iš naujo deklaruoti savo privačius interesus, bet 10 politikų, kaip reikalauja įstatymas, to nepadarė. Tai reiškia, kad visuomenė nežinojo, su kokiu verslu jie susiję ir kokios galimos rizikos. Tarp tokių politikų du liberalai, valdančiosios koalicijos nariai, taip pat valstiečių ir Lietuvos regionų frakcijos nariai. Nežinau, nulik ir visada būdavo, tai ar tikrai nėra? Ja, jūs Virgilijus Aleknagi esate, taip? Nu taip, turėtų būti, tai be jokios abejonės, nu, reikia man pačiam dar pasitikrinti, jeigu nėra, tai aš tą klaidą taisysiu. Alekna per žmoną susiję su prekybos centru Panorama, tačiau kol deklaracijos nėra, tol tai nevieša. Labiausiai apstulbo Remigijus Žemaitaitis, dėl nepateiktos deklaracijos puolė skambinti padėjėjai. Tu dabar parašyk iš mano seiminio elektroninio pašto, FTECO pačiam pirmininkui, žinai, supranti, toj vietoj, ir ten skyriaus vedėjas, ar kas, man atrodo, yra toks vaikinukas. Žemaitaitis per akciją susiję su įmonė užsiemančia nekilnojamo turto nuoma. Išmeta visą laiką klaidą tiek padėjėjai, tiek man. Tai dabar mes susisiekėm dėl to, kodėl nu, net pažįsta, žinai, supranti, manęs per tos valdžios vartus. Gal nebe Seimo narys? Gali būti. Prieš 2 metus keitėsi tai, ką parlamentarai privalo deklaruoti. Nebereikalaujama nurodyti visų sąsajų su bendrovėmis ar įstaigomis, jeigu tai paties politiko vertinimu nekelia interesų konflikto. Privaloma deklaruoti tik tas įmonės, kurias valdo politikas ar jo antroji pusė. Potencialiai Seimo narys gali rizikų ir neatskleisti. Valstiečių frakcijos seniūnė parlamento etikos sargų vadovė mano, kad pokyčiai skatina atsakingumą. Seimo narys tikrai žino, kur jis atėjo dirbti,
kokie jo tikslai. Jis turėtų būti tikrai sąmoningas ir atsakingas, jisai turėtų būti pavyzdys ir kitiems Lietuvos piliečiams. Tačiau pati Norkienė nenurodė turinti ryšių su ūkininkų organizacijomis, kad priklauso ūkininkų sąjungos Tauragės skyriui. Galbūt aš taip pat sau priimu šitą pastabą, deklaruosiu dar kartą atnaujindama, kad aš tebesu šitos ūkininkų sąjungos narė. 13 parlamentarų apie save pateikė ne iki galo išsamius duomenis arba to, ko reikalauja įstatymas, todėl kai kurie jų asmeniniai interesai ar sąsajos su verslu buvo nevieši. Pavyzdžiui, liberalas Andrius Bagdonas, jam Neringoje priklauso įmonė, kurie anksčiau prekiavo maistu ir gėrimais. Išrinktas į Seimą, jis pasisakė už alkoholio prekybos laisvinimą, tačiau privačių interesų deklaracijoje įmonės nėra. Kadangi aš tos veiklos nevykdau ir intereso Seime negali jokio būti, tai mano nuomonė nereikėtų įrašinėti ir į deklaraciją. Politikas ginasi sustabdęs įmonės veiklą, bet įstatyme tokios išlygos nėra. Bagdonas pernai pardavė ir pastatą Nidos centre, kuriame anksčiau veikė jo parduotuvė. Sandorio vertė 400 tūkstančių eurų. Šis įvykis taip pat nedeklaruotas. Tai nurodyti neprivaloma, tik jeigu parlamentaras pats neišvelgia galimo interesų konflikto. O iš kur, pavyzdžiui, mes žinoma, ar jūs nemeluojate? Aš nemeluoju. Ekonomikos ir inovacijų ministrė Laisvės partijos pirmininkė nenurodė, kad vis dar oficialiai priklauso įstaigos jaunimo resursų centras valdybai. Apie tą įstaigą jūs man dabar priminėt po kokių 12 ar 10 metų, tai reikės pasitikrinti, pasižiūrėsim. Centras nuo pernai likviduojamas, bet oficialus jo direktorius tebėra lobistas Šarūnas Frolenko. Viešais duomenimis pernai jis turėjo per 20 susitikimų su politikais, įskaitant ekonomikos ir inovacijų viceministrę bei Laisvės partijos narius. Jis ir naujasis kelininkų asociacijos vadovas. Tai reiškia, kad dirba susisiekimo ministro veiklos sferoje. Ministras deleguotas Laisvės partijos. Aš savo darbę turiu gana aukštį etiką, dar tik savo asmeninių patirčių ir pažinčių su darbu nemaišau. Tai su Aušrine konkrečiu atveju būnant šiai ministrė turbūt niekada ir nemačiau ir neturėjau jokių darbinių pokalbių. Dar 10 parlamentarų nenurodė kai kurių artimųjų interesų galinčių kelti rizikų. Dauguma gynėsi nežinoja, kad sutuoktiniai kontroliuoja įmonės. Ministrė Navickienė per vyrą susijusi su interneto paslaugų bendrove. Jis valdo ir pusę automobilių įmonės akcijų. Nuėjau į savo viešą deklaraciją ir ten tų duomenų nematau ir jūs esate teisus ir aš tą dalyką ištaisysiu šiandien. O aplinkos ministras deklaravęs žmonos darbovietę nenurodė, jog ši yra ir tos pačios įmonės viena didžiųjų akcininkių. Retai viešuosiuose pirkimuose dalyvaujanti bendrovė neseniai pasirašė milijono eurų vertės sutartį su Investuok Lietuvoje. Taip, tai mano klaida, kad nėra išsamei prašyta privačių interesų registre. Tikrai tai nėra sąmoninga klaida. Šiandien pat atnaujinsiu. Interesų deklaravimas yra priemonė skirta užkirsti kelią politiniai korupcijai. Po to, kai LRT kreipėsi į Seimo narius dėl trūkstamos informacijos, dalis deklaracijas papildė, o tie, kurie interesų apskritai nebuvo pateikę, tai padarė. Dėkoju Mindaugai Aušrai. Už šį reportažą mes po kelių minučių laidoje nusikelsime į Ukrainą. Likite kartu. Tęsiantis nerimui dėl padėties Ukrainoje, šioje šalyje reikšdama paramą savo vizitą tęsė ir lankosi ten Europos parlamento delegacija, domisi, kiek yra įtampos šalyje ir kiek reikalingas vakarų palaikymas šioje situacijoje. Tarp Europos parlamento delegacijos narių ir europarlamentaras iš Lietuvos Petras Auštrevičius ir jis dabar mūsų eteryje. Sveiki. Labą dieną visiems. Tai išvykote būtent į Ukrainą pasidomėti, kokia ta situacija, kiek įtampos pačioje šalyje, kokie pirmieji pastebėjimai? Turiu pasakyti, kad Ukraina yra labai svarbu ta parama, kuri iš tikrųjų ateina iš esmės vienos remiančios pusės, tai ir iš vakarų. Ir ukrainiečiai labai, sakyčiau, taip jautriai gaudo kiekvieną paramos signalą ir tą solidarumą, kurį mes demonstruojame taip pat labai aiškiai būdami Ukrainoje. Tai yra Europos parlamento dviejų komitetų vizitas, užsienio reikalų saugumo ir gynybos komitetų vizitas. Ir nepaisant egzistuojančių įtampų, žinoma, mes apsilankėme ir pietuose, Mariupolyje, matėme visą tą situaciją. Turiu pasakyti, kad gatvėse ramu ir nesimato jokių nereikalingų, sakyčiau, tokių išgąsčio ar panikos ženklų, bet
akivaizdu kita, kuomet mes kalbame su politikais, kad pasiruošimas bet kokiai kriziniai situacijai vyksta labai rimtai. O koks scenarijus labiausiai tikėtinas atrodo tiek tų Ukrainos pareigūnų, su kuriais bendravote akimis, tiek ir jum pačiam politiškai vertinant, nes girdime, kaip skiriasi pozicijos ir tarp, tarkim, Jungtinių valstijų, kurios sako, kad karo grėsmė yra labai reali, ir ta pati Ukraina, kuri priešingai ragina su tokiais pareiškimais Jungtinės valstijas neskubėti. Tai kokį labiausiai tikėtiną scenarijų šių įvykių jūs matot? Na, žinoma, negalima paneigti to 100 000 ir daugiau Rusijos kariškių, kurie yra sutelkti ant Ukrainos sienų, bet panašu, kad to gali nepakakti, jeigu Rusija ketintų kariniu būdu iš tiesų įsiveržti į Ukrainą ir jo labiau ilgalaikiam kariniam konfliktui. Nes akivaizdu, kad Ukrainos pusė turi pakankamai šiuo metu pajėgų ir aš jau nekalbu apie pasiryžimą, pilietinį pasiryžimą, priešintis ir tikrai atlaikytų pirmą, galbūt antrą ataką iš Rusijos kariškių pusės. Bet kiek jų būtų iš Rusijos pusės, tai sunku pasakyti. Todėl matyt labiausiai tikėtinas scenarius, aš sakyčiau, tokia ilgalaikiai įtampa, ilgalaikiai eskalacija, kuri beje vyksta ne vien tik tai kariniu būdu, bet pripažinkime politinė ir ekonominė. Reiškia, ekonominis spaudimas Ukrainos valstybei vyksta tiesiog pastoviai, aš jau nekalbu apie kibernetinės atakas, todėl aš manau, kad ką mes ir patyrėme čia, kalbėdamėsi su mūsų kolegomis, Ukraina ruošiasi nelengvai galbūt žiemai ir nelengviems metams, kurie gali dar laukti šios valstybės. Ir matyt, vienas būdų, kas galbūt galėtų keisti situaciją Ukrainai, yra ir sankcijos. Jei dėl to susivienytų bendryje ir būtų priimtos vieningos, veiksmingos sankcijos, kiek realu, kad ES artimiausių metų pavyks susitarti ir kokios tos sankcijos artimiausių metų galėtų būti priimtos? Be jokios abejonės, ukrainiečiai laukia, kad ES ne vien tik tai, sakykime, ir jos pavienės valstybės, beje, ir NATO valstybės padeda Ukrainai. Tarp kitko, didžiulis dėkingumas yra iš ukrainiečių pusės. Jie tikrai supranta ir mato dabar, kas yra tikrieji Ukrainos ir laisvės draugai. Ir vienas kalbėti, o kita dalykas yra padėti materialiai ir ypač tą ginkluotę, kurios taip laukia ukrainiečių kariškiai. Bet sankcijos, žinoma, tai yra ne vien tik tai prevencija, bet galbūt kai kurios sankcijos galėtų būti ir sustiprintos ir įvestos šiuo metu. Ypač kalbant apie personalinės sankcijas, tiems Rusijos, sakyčiau, politikams ir veikėjams, kurie, na, iš tikrųjų, tiesiog skatina karą prieš Ukrainą, tiesiog kelia isteriją Rusijos visuomenės viduje. Ir matyt, čia nereikėtų savęs apriboti vien tik tai tais, sakyčiau, pareigūnais ir panašiai. Reikia bandyti sekti ir jų šeimos narius, kurie daugelis mokosi ir atostogauja ir išlaidauja vakaruose. Jeigu mes tą suprantame labai rimtai, jeigu mes iš tiesų jaučiamės atsakingi už Europos saugumą, tai pradėkime rūpintis ir daryti sprendimus dabar, nelaukime tikrosios eskalacijos. Bet čia matyt klausimas iškyla ir tai, kiek ES pati yra vieninga priimant tam tikrus sprendimus, nes kad ir kalbant apie tą pačią ginkluotę, matėme Vokietijos žingsnius, Vokietijos, kuri nebuvo tokia vieninga kaip bendryje, arba ta pati Prancūzija, kuri nori užmegzti tam tikrą dialogą su Rusija. Be jokios abejonės. Vienybė ES viduje ir bent jau neblokavimas tų sprendimų, kuriuos priima kai kurios pavienės ES valstybės. Aš tik priminsiu, kad Vokietija blokavo ir Estijos ketinimus perduoti tam tikrą ginkluotę. Aš manyčiau, kad tai skamba labai gėdingai. Tą reikia pripažinti, kad žodžiais mes esame labai galingi, bet veiksmais esame labai silpni. Todėl nežinau, kiek tai gal paveiks ir tą pačią Vengriją, kurios, aš sakyčiau, politika yra, na, tikrai reikalauja dėmesio ir diskusijos mūsų pusėje, labai rimtos diskusijos. Ir aš manau, kad labai gerai, kad mes įvardėjame tas valstybės. Jos turėtų pačios pasiaiškinti ir jų politikai turėtų pateikti tuos argumentus, kuriuos mes galbūt suprasime. Bet
ukrainiečiams šiuo metu, kai reikia pagalbos, toks trukdymas, pavienis trukdymas ir panašiai yra, na, tikrai nekeliantis jokių gerų jausmų. Ačiū Jums už atsakymus. Tiesiogiai iš Ukrainos europarlamentaras Petras Auštrevičius, jis kartu su keliais kitais europarlamentarais tęsia vizitą Ukrainoje, domisi, kokia situacija ten ir mes būtent tą padėtį dabar ir aptarėme. O iš Lietuvos kitos aktualijos apie kiaulininkystės sektorių dabar pakalbėsime, kadangi šis sektorius, anot jo atstovų, išgyvena krizę ir tikina kai kurie atstovai, kad nesulaukia žadėtos valstybės pagalbos. 90% kiaulių laikytojų gręsia ir grasina apskritai nutraukti veiklą, nes nemato kitų išeičių. Tai daugiau apie šią situaciją kolegė Irma Janauskaitė. Tai apie visas tas problemas, sunkumus, nuostolius ir taip toliau kiaulių augintojų asociacijos nariai, pirmiausia, direktorius Algis Baravykas, sveiki. Sveiki. Tai sakykit, 15 milijonų eurų nuostolis bendras visam sektoriui, sakėte, iš kur tiek susidarė, kas čia vyksta? Na, kiaulininkystė patiria labai didelę krizę. Rugsėjo mėnesį pabrango grūdai. Grūdai pabrango nuo 160 iki 300 eurų už toną. Tai yra brangimas, na, ko ne dvigubai pabrangė grūdai, o grūdai sudaro apie 70% kaštų. Taip pat lapkričio gruodžio mėnesį atėjo sąskaitos už elektrą ir dujas, kurios ten irgi po 4-5 kartus didesnės negu buvo. Ir kitas dalykas yra kiaulienos supirkimo kaina, na, gyvų kiaulių supirkimo kaina ženkliai krito ir kiaulės gyvo svorio kaina sviruoja, na, vienu momentu buvo žemiausia, dubė pasiekta buvo 65 euro centai, šiuo metu yra apie 82 euro centus. Tai, na, tiesiog kaštai yra, na, didesni už gaunamas pajamas ir tas nuostolis už realizuotą kiaulę sudaro, na, apie 60 eurų. Taip priklausomai nuo savaitės, bet jeigu mes taip vidutiniškai žiūrim, nu, apie 50-60 eurų nuostolis ir jeigu suskaičiuojam, kiek yra per, na, per savaitę parduodama, tai parduotas kiekis, ten apie 19 tūkstančių eurų kiaulių kažkur, tai dauginam iš tos sumos, gaunam arti, na, milijono eurų nuostolius kiekvieną savaitę šitame sektoriuje. Tai mes jau tos nerimo signalus išsiuntėm rugsėjo mėnesį, kreipėmės į žiniasklaidą, kreipėmės į valdžią, aišku, pirmiausia į valdžią, bet kai nereaguoja, tai prašom, na, per spaudą jau tą situaciją bandom aiškinti. Toks lyg ir buvo sudarytas, toks kaip ir, na, niekur neparašytas planelis, apsikalbėjom su žemės ūkio ministru, kad čia bus ieškoma tų pinigų, reiškia, ministras važiuos į Briuselį, ten parveš kažką tai iš to Briuselio, nu, nuvažiavo, nieko neparvežė, čia lyg tai stumdymasis vyriausybei. Kiek mes girdim, reiškia, finansų ministerija nesupranta šitų mūsų kiaulininkystės kaip po tokio sektoriaus, jie sako, žino, ten yra bendroji žemės ūkio politika, yra tie fondai ir jūs ten, jūs kapstykitės, reiškia, čia atskiras sektorius. Taip neveikia ir mums reikia valstybės pagalbos šitoje situacijoje ir, kaip suprantam, Žemės ūkio ministerija yra kažkur tai ignoruojama, reiškia, jinai kitokiam statuse negu ūkio ministerija arba ten kokios kitos įstaigos ir kiaulininkystės sektoriui neteina parama. Tai mes... O kiek tos paramos dabar reikėtų, ar kiek jums pažadėta, kažkiek ten gavo kelis tūkstančius kai kas? Tai, reiškia, na, gauta yra už COVID-o, ta COVID-19, čia tokia, reiškia, kaip ir, na, už ką gali gauti, tai tik už COVID-inę paramą, reiškia. Bet mes, nu, turim kažkada pripažinti, kad nereikia to COVID-u viską dangstyti, na, yra realiai situacija ir rinkoje situacija, ir ta pati COVID-inė suirutė. Tai, reiškia, mes suskaičiavę esam 15 milijonų nuostolių 21 metais, ir šiais metais jau praėjo minuotai, yra 4 savaitės, pridedam dar 4 milijonus. Tai praktiškai, na, apie 18 milijonų eurų yra sektorius netekęs. Reikia suprasti, kokie sektorius svoris ekonomikai. Tai sektorius ekonomikoje yra apie 120-140 milijonų priklausomai nuo, na, kiaulių kainos tais metais. Tai, suprantate, tai yra didžiulis svoris, kai tokie nuostoliai. Ir tikimės, kad, na, bent 70% paramos bus duota, reiškia, nes nesitikim, kad visa ta suma. Ir apie tai ir buvo kalbama, ir Žemės ūkio ministerijoje, ir su kaimo reikalų komitetu kalbėta, bet, na, tai dienai, kai kalbam, tai visi liktai sukruta, o sekančią dieną atsiranda kažkokie kiti klausimai ir viskas pamiršta. Tai taip, nu,
Va taip ir gyvenam va tokiam cikle. Ne? Suspurdam, lik kažkur kažkas ir to ir baigėsi. Tai kuo tada baigsis, jeigu vis tiek negausit nei 70%, kiek prašot, nei kiek negausit? Na tai supranta, tai ateinam iki kažkokio, kaip sakyt, skardžio. Ne? Baigėsi ūkių resursai, baigėsi reiškia, galimybės ten imti paskolas, baigėsi kreditai, viskas į pabaigą. Nu, ir ateina to, kad reiškia, turės stabdyti gamybą. Teigiam, kad 17 milijonų nuostolio prašom 3, tai peršasi, kaip sakyti, išvada, tai kaip iš tikrųjų yra. Tai iš tikrųjų yra situacija tikrai įtempta, šiuo metu dasidėjo ir energetiniai kaštai, kurie, kaip sakyti, išaugo N kartų, kuriuos jūs puikiai žinot. Šiandienos kaina yra kiaulių supirkimo 82 centai, tai kada girdime visur, kad kyla, pabranksta arba bus kažkiek perkelta žaliavos kaina vartotojui ar supirkėjui, šito mes padaryti negalim. Dėl ko tai susidarė iš tikrųjų, tas 30% kiaulienos perteklius Europoje, jisai turi kažkaip amortizuotis, bet Lietuvoj, kaip Algis minėjo, mes tų kiaulių neusiauginam tiek, kiek suvalgom ir manau, kad turėtų būti pačios vyriausybės noras. Čia peršasi man tokia mintis, kaip pavyzdys, kaip su ta tvora nuo migrantų. Tai žinom patys puikiai, kad Briuselis nepritarė, finansavimo neskirs, bet matom, kad problemą turim mes, su ta problema turim gyventi ir patys tvarkytis. Tai čia ir su sektoriu turėtų būti, jeigu yra pozicija išlaikyti savo kiaulių sektorių, tai aš manau, kad sprendimai turėtų būti priimami ir turėtų būti toks planas ilgalaikis, iki kokią dalį dengia, kokį laikotarpį ir tos, kaip sakyt, laipsniškai išdėliota, kad nebūtų vaikščiojama ir kalėdojama. Taigi tokia padėtis kiaulininkystės sektorija, o dabar persikeliame į Pasvalį, kurį papuošė freskos nusipelniusių žmonių istorijas, perkeliančios iš archyvų į gatves. Daugiau apie tai reportaže. Ant gyvenamojo namo sienos naktį išpieštiems kontūrams forma, tūris ir spalvos suteikti jau prašvitus. Viskas vyko projektoriaus didintuvo pagalba. Neskizą padėdavo projektorius ir tiesiog visą sieną nušvysdavo. Čia žmonėms ir naktį stodavo, klausdavo, žiūrėdavo, kas čia bus ir tie pirmieji pamatydavo, kas bus ant tos sienos pavaizduota. Šį rytą atsikėlę jau žmonės matydavo tiesiog jau baigtą piešinį. Tai ne kūrybai, erdvės pristigusių paauglių saviraiška, o Pasvalio krašto muziejaus kartu su studija Gyva grafika įgyvendintas projektas. Kilo idėja, būtent, kad tas eksponatų istorijas, kurios lypi muziejuje, papasakoti per tris gatvės meno kūrinius. Ir tris gatvės meno kūriniai yra tris istorijos, trijų skirtingų temų. Iš muziejaus istorijos gijos nusidriekė ir nusėdo skirtingose Pasvalio vietose. Mes turime labai daug skirtingos praeities, ne visą laiką jinai yra graži. Kartais jinai šiek tiek ir skaudesnė gali būti ir visa kita, bet tai neturi būti nutylėta. Ir menas vienas iš tų įrankių, kuris gali kalbėti ir gali pasakoti istoriją iš įvairių pusių, bet svarbiausiai tai, kad menas gali parodyti ją tikrą. Kiekviename kūrinyje persipinė Pasvalį kitados garsinusių žmonių likimai ir freskas piešusių menininkų idėjos. Tarp žemės ir dangaus savo vietos ieškojusių kraštiečių garbiai visai greta paties muziejaus nutupė darbas pavadinimu Skrydis. Piešinį mes paskiriame Pasvalio krašto lakūnams. Tai būtų Eugenijui Malinauskui, Vytautui Lapienui ir Jonui Piragiui. Galvau, kaip tai padaryti, ne kaip atminimo lentą, kažkaip ne taip standartiškai, nes gatvės menas tarsi reikalauja tokio interaktyvumo su erdve, daugiau kontekstualumo ir galima tikrai šitoje vietoje padžiazuoti. Tai aš taip interpretavau, kad kažkokį pagrindą ieškojau, tai man labiausiai užstrigo tas toks skrydžio laisvė. Jis pats yra raudonas, tokia
kaip feniksas iš raudonos virsta į geltoną ir tarsi sudega. Kaip ir tie žmonės, kurie gyveno savo svajonę, gyveno savo to užsidegimu, aistra ir galiausiai tame sudegė. Antrasis piešinys yra skirtas tremčiai ir tiksliau tautodailininko fotografo Vilhelmo Janiselio šeimos istorija. Ir iš tikro šis piešinys gana buvo rizikingas pasirinkimas, nes pati tema tremtis yra gana sunki ir tikrai galvojam, kad gali sukelti ir įvairių reakcijų. Bet iš tikro Janiselio dukros Aldonos Ulskienės palaikymas mus vedė pirmyn. Ji pasidalijo fotografijomis, kuriomis remiantis buvo kuriamas eskizas. Pati tema jinai prakalba, galima sakyti taip, ir viskas labai natūraliai susidėlioja. Tik tai pradėjom, mes su Tadu pieštą piešinį, persikėlėt ant sienos, pradėjo rinktis jau žmonės, sakyti, o aš jau pažįstu, aš čia kaimynas, aš buvau, mes kažkada čia taip, anaip, ir po truputį vis tas toks artėjom link tos pačios šeimos, ir tie žmonės pradėjo vis daugiau pasakot, kalbėtis tarpusavį, dalintis tą žinią. Jonas labai panašai. Jo, jis turėtų biškiui patamsėti. Matot, kadangi tas pats darbas buvo darytas iš daug skirtingų fotografijų, sudėliotas, tai kiekvieno jų ir šita šviesa buvo kitokia, vienur tamsesnė, kitur šviesesnė. Nu, čia yra, kaip sakant, labai... Suspaudė šeimą. Jam žinti visi ištremtos šeimos nariai, fotografas Vilhelmas Janiselis su žmona Matilda ir 4 jų vaikai. Dabar autobuso laukti prisėdę keliautojai gali tapti Aldonos šeimos fotografijos dalimi. Piešinyje pavaizduotas fotoaparatas, kitados priklausęs fotomenininkui, vis dar saugomas Pasvalio krašto muziejuje. Vilhelmas Janiselis sugalvojo fotoaparatą pasislėpti duonos kepale ir tokiu būdu jis jį įsivežė į Sibirą ir ten įamžino tremtinių kasdienybę. Ir šios fotografijos yra tapusios dokumentinę kroniką ir net paskelbtos UNESCO paveldu. Bene kiekvienas yra girdėjęs apie brolius Petrą, Antaną ir Joną Vileišius, bei jų kovas už spaudos laisvę, lietuvybės atgavimą, atgimusios Lietuvos kūrimą, tačiau retas žino, kad kilę jie iš Pasvalio krašto. Todėl trečioji freska broliai Vileišiai papuošė Pasvalio lėvens pagrindinės mokyklos sieną. Freskoje brolių neišvelgsi, ji simbolizuoja pačią brolybę, nes spalvota figūra atspindi praeitį, o spalvota dabartį šiuolaikinį jaunimą. Norėsiu daugiau palinkėti moksleiviam tokio broliškumo, tolerancijos ir pati tema broliai Vileišiai tai padiktavo. Galim sakyti, iš brolių Vileišių liko tik broliai. Gatvės galerijos idėjos autoriai sako, kad šie darbai tik pradžia. Minčių gausų ne tik freskoms, bet ir kitoms miesto bei istorijos gaivinimo iniciatyvoms. Dėkoju kolegijai Arnetai už šią ekskursiją po Pasvalį, o mes visai netrukus po kelių minučių jums pranešime pačias naujausias žinias, po jų tęsime laidą. Iki. Tęsime laidą toliau, taigi išaugusio rekordiškai šildymo kainoms vyriausybė siūlo gyventojams laikinai taikyti nulinį pridėtinės vertės mokesčio tarifą šildymui atgalinę datą. Jis įsigaliotų būtų taikomas nuo šių metų sausio iki balandžio 30-osios, dabar priminsiu, šildymui taikomas 9% PVM tarifas. Ir bet kurio atveju ekonomistai sako, kad labiausiai toks pakeitimas paveiktų turtingas ir taip žmonės, ypač Vilniaus gyventojus, o opozicijos dalis atstovų be kitako kritikuoja ir apskritai, kad susigriebta dėl šildymo kainų esą per vėlai. Mes tiek šią, tiek ir kitas šalies aktualijas dabar aptarsime su politologe Gabriele Burbulyte. Sveiki. Labą dieną. Kaip jūs vertinat valdžios siūlomas priemonės apskritai dabartiniame kontekste, ar laiku jos?
Kadangi pačių priemonių tikslingumo tikrai nelabai galiu vertinti dėl to, kad nesu ekonomikos srities žinovas, bet dėl primamų sprendimų, tai galėčiau pasakyti, kad tikriausiai neįmanoma nesutikti su opozicijos teiginiais, kad priemonės tikriausiai truputėlį yra taikomos pavėluotai dėl to, kad žmonės jau ištiko šokas. Apie itin spartų kainų augimą, na, tiesiog šokiruojantį kainų augimą tikrai buvo kalbama labai daug rudenį, bet tos kalbos truputėlį lyg ir buvo aprimę ypatingai lapkričio mėnesį, kadangi na, pirmosios sąskaitos, kurios pasiekė už šildymą žmonės dar nebuvo labai stipriai paveiktos kainų augimo, kainų didėjimo, tai atrodė galbūt lyg ir užmigo šiek tiek vyriausybė, tikėdamasi, kad galbūt kainos susireguliuos savaime, bet matome, kad tai, kas įvyko sausio mėnesį, kada iš tikrųjų pasiekė sąskaitos už gruodžio mėnesį šildymą ir ką, apie ką dabar visi kalba, kad vasario mėnesį dar didesnis šokas laukia, tai iš tikrųjų vertinant per politinių sprendimų priėmimo prizmę, tikriausiai gal nereikėjo visuomenės įvesti į tokią jau labai didelę šoko poziciją ir pradėti bent jau kalbėti apie tam tikras tikslinės priemonės, apie paramą žmonėms jau šiek tiek anksčiau. Ir galbūt norėčiau sureaguoti dar vieną dalyką, apie ką labai daug kalba ekonomistai, tai yra apie pačią priemonę, tai yra PVM lengvatą. Kažkodėl yra kalbama tik tai ir išskiriamos tik tai dvi visuomenės grupės. Tai yra tie turtingieji, itin turtingi visuomenės sluoksniai, kurių kainų pakilimas net nelabai ir veikia, jie nelabai to tą pajunta. Ir kalbama apie tuos, kurie pakliūna į paramos grupę, tai yra į išplėstąją paramos grupę. Bet labai yra beveik niekas nekalba apie taip vadinamąją vidurinėje klasę arba apie tuos, kurios, na, iš tikro šitas kainų augimas tikrai paveikia. Jie nėra tokie, kad nepajustų kainų augimo, bet jie nėra ir tie, kurie pakliūtų į paramos gavėjų grupę. Tai man atrodo, kad mes truputėlį visame šitame kontekste primiršome, kad visgi visuomenės pagrindas, stabilumo pagrindas, vystimosi pagrindas yra vidurinioji klasė. Ir apie tai kažkodėl tik tai šiandien liktai ir pradedame kalbėti arba išgirstame. O iki tol, na, šita visuomenės grupė buvo tiesiai šviesiai, pasakykime, jautėsi apleista ir dėmesio tikrai nesulaukė. Tai vertinant iš šitos pozicijos, tai džiugu, kad šiaip yra atkreiptas dėmesys jau ir į šitą visuomenės klasę, bet norėtųsi, kad tokie sprendimai būtų priimti ir anksčiau, nes žmonėms tai suteiktų elementariai saugumo jausmą ir taip labai tokioj nestabilioj ir nesaugioj pandeminėje aplinkoj. Pone Burbulytė, dėl kainų, dėl pajamų ir naujas apsižodžiavimas Facebook'e tarp valdžios atstovų, premjerė Ingrida Šimonytė pirmiausia pareiškė, esą iš prezidentūros pareiškimų galima suprasti, kad pajamų augimas švelnina infliaciją tik tada, kai pajamas didina prezidentūra. Žiūrovai ir dabar ekrane gali matyti visą premjerės Ingridos Šimonytės įrašą, taip jis sureagavo į prezidento patarėjos pareiškimą, kad pajamų augimas nėra infliacijos švelninimo priemonė ir dabar jau prezidento patarėja Irena Segalovičienė ir pati savo Facebook'o paskyroje vėlgi sureagavo į premjerės Ingridos Šimonytės žodžius, sako, kad prezidentūra pateikė eilę iniciatyvų, kurios mažina gyventojų skurdą ir pajamų nelygybę. Ponia Burbulytė, kaip jūs apskritai matot tokius valdžios aukščiausių, valdžios atstovų veiksmus, kai Facebook'e štai yra keičiamas, na, tokiais kažkuria prasme matyti santykius, aiškinamas ir pozicijos sakomos būtent socialiniuose tinkluose? Na, atsižvelgiant į tai, kad šitas klausimas jau yra toks, kuriame, dėl kurio gali pasisakyti labai aktyviai ir Respublikos prezidentas, ir premjerė, tai yra abu šitos srities yra ekspertai. Tikriausiai netgi pavėluotas tas susižodžiavimas, apsižodžiavimas yra, galima buvo tikėtis ir anksčiau, ypatingai atsižvelgiant į tai ir kokia ganėtinai arši vyksta diskusija viešoje erdvėje tarp ekonomikos ekspertų, verslininkų ir gyventojų. Kita vertus, tikriausiai ne premjerė pradėjo, nes prisiminkime šiek tiek anksčiau prezidentas išsakė tokį įdomų posakį apie nabašniko šlakstimą žaliają arbatėlę. Tai manyčiau, atsižvelgdama į tai, kad abu yra šitos srities ekspertai.
ir tikrai gali labai aiškiai artikuliuoti mintis, nereikėtų dar labiau didinti na, to nepasitenkinimo, susipriešinimo visuomeniai. Ypatingai tai yra sritis, kur abu galėtų pasisakyti labai kompetentingais, atsakingais terminais, parodyti savo kompetenciją, galbūt netgi viešai padiskutuoti apie taikomas priemonės, apie jų efektyvumą, o ne va, tokiam vaikiškam lygmenyje reikšti savo emocijas. Susipriešinimą visuomenėje paminėjot, ar gali tą susipriešinimą sumažinti rytoj ketinamos priimti vyriausybės priemonės, tai yra kalbu apie galimybių paso stabdymą, tam jau nepriklausomų ekspertų taryba pritarė, vyriausybė planuoja sprendimą priimti rytoj, tiesa ir pats ministras Arūnas Dulkys vis pabrėžia, kad tai nėra visiškas atsisakymas galimybių paso, kad tai bus stabdymas ir kad prireikus dar galim būti grįžta prie tokio ribojimo. Ar tą susipriešinimą visuomenės gali sumažinti panaikinimas galimybių paso? Čia labai įdomus dalykas yra šitas galimybių paso panaikinimas, kuris tikėtina rytoj ir įvyks, na bent jau tikimės, kol kas dar neaišku neturime galutinio sprendimo. Ką jisai parodo? Pirmą dalyką, ką parodo šitas tikėtinas sprendimas, jeigu jis tikrai bus priimtas, kad Lietuvos vykdoma politika pandemijos suvaldymo kontekste tikrai nėra kažkuo unikali. Tai, ką aš jau kartoju, jau antrus metus tikrai yra žiūrima, ką daro kitų šalių vyriausybės. Ir matome, kad Europoje tikrai yra daug šalių, kuriuose jau yra atsisakoma galimybių paso arba net ir iš vis visų apribojimų. Tai matom, kad Lietuva irgi pradeda arba ryšis priimti panašius sprendimus. Tai čia vienas aspektas. Antrasis aspektas, kuris vat, yra labai įdomus būtent visuomenės susipriešinimo kontekste, turim pripažinti, kad pandemijos valdymo kontekste buvo tikriausiai dvi priemonės, kurios kėlė didžiausią reakciją. Viena jų tai buvo karantinas, kuris sukėlė iš tikro karantinai, kurie kėlė labai daug ir emocinių ir psichologinių problemų, kaip buvo ir jūsų anksčiau laidoje reportažas apie tai. Na, o galimybių pasas, nepamirškime, buvo viena iš svarbiausių priemonių, kurią buvo nutaikytas nepasitenkinimas dalies protestuotojų. Tų, kurie yra įvardinami dažnai viešoj erdvėje kaip maršistai, šeimų maršų atstovai ar dar kitais pavadinimais yra įvardinami. Tai šitoj vietoj mes galime vėlgi dabar dar du dalykus išvelgti papildomus. Pirmas dalykas yra tai daugeliu iš tikrųjų ganėtinai netikėtas žingsnis iš mūsų vyriausybės pusės. Net jeigu jisai, na, negalim sakyti, ar tikrai jisai bus priimtas, rytoj pamatysime, pažiūrėsime kokią situaciją, bet netyla diskusijos buvusių protestuotojų tarpė apie tai, ar šitas žingsnis nėra apgaulingas, būtent reaguojant į būsimą konstitucinio teismo sprendimą. Tai galbūt norėtųsi iš vyriausybės aiškesnės komunikacijos, matėme, kad sveikatos apsaugos ministras yra pasisakę šituo klausimu, pasakė, kad tai nėra žingsnis būtent atsižvelgiant į būsimą konstitucinio teismo sprendimą dėl galimybių paso teisėtumo. Bet norėtųsi galbūt šiek tiek platesnio komentaro tam, kad įvairūs mitai būtų visuomenėje išsklaidyti. Kita vertus, vėlgi atsižvelgiant į sausio 13-osios įvykius, kada tikrai buvo irgi vienas iš pagrindinių reikalavimų arba nepasitenkinimo taikinių objektų galimybių pasas. Ir žinant, kad artėja vasario 16-oji, tai kas galėtų paneigti, kad tai yra labai svarbus strateginis žingsnis siekiant oponentams politiniam, tiesiog išmušti žemę iš pokojų ir atimti vieną iš pagrindinių argumentų. Tai galbūt vyriausybė galėtų ir šitą dalyką pakomentuoti, nes iš tikro, skaitant dabar, kas vyksta viešoj erdvėj, tai sąmokslo teorijų matome, kad yra ir šituo klausimu iškeliama formuluojama. Bet tikimybė, kad susipriešinimas turėtų mažėti, tikrai yra, jeigu bus atsisakyta galimybių paso, bet turime atsižvelgti ir dar vieną labai svarbų dalyką, kad nesusikurtų visuomeniai iliuzija, kad galimybių paso panaikinimas jau automatiškai reiškia, kad ir pandemija pasibaigė. Tai, ką pasakė ir ministras, ir ką daro, ir ką apskritai skelbė ir kitų šalių vyriausybės, ir ką rodo situacija, pandemija arba pats virusas, jisai kol kas tikrai niekur nedingo, tai nesusikurkime apgaulingos iliuzijos, kad situacija yra ženkliai pagerėjusi.
Pone Burblyte, ar dar labai trumpai sureaguokim į naują LRT tyrimų skyriaus medžiagą apie tai, kad penktadalis Seimo narių arba nevisiškai atskleidė privačius interesus arba apskritai nepateikė deklaracijų. Dalis parlamentarų sakė ir nežinoja, kad jie nedeklaravę yra, bet turint omenyje, kad ši valdžia, na, ateinantį valdžią deklaravo skaidrumą, kaip jai sekas tą skaidrumą įrodyti? Nesakyčiau, kad tai yra būtent šitos valdžios problema. Apskritai interesų deklaravimas ir interesų konflikto vengimas yra labai opi problema jau daugybę metų Lietuvoje. Kažkodėl politikai nenori įsisąmoninti elementaraus dalyko, kad kuo daugiau jie deklaruos, kuo jie bus viešesni, kuo jie rodys skaidresnį savo veiklą ir atitinkamai deklaravę interesus nusišalins nuo priėmimo sprendimo tose sritise, kur gali netgi galbūt tik tai potencialiai kilti interesų konfliktas, tuo visuomenėje auks pasitikėjimas labiau politikais. Tai kažkodėl man atrodo, kad politikai iki šios dienos yra nesusiję tarpusavyje šitų dalykų, kad jeigu mes norime auginti pasitikėjimą parlamentu, tai pradėkime nuo interesų deklaravimo, nuo skaidrumo. Net jeigu tik tai kyla mažiausias įtarimas, kad galbūt ten yra problema, galbūt gal kažkur yra pažeidžiamas interesas arba įvyksta konfliktas, net jeigu paskui vyriausiai tarnybinės etikos komisija išaiškintų, kad ten nieko nebuvo, bet kokiu atveju pirmiausiai deklaravimas, o paskui nusišalinimas, jisai prisideda prie pasitikėjimo pačiais politikais augimo. Ir na, pono Matulo situacija tai labiausiai atskleidžia, tik naujausias įvykis, kokį turime, nes jeigu žmogus nusišalintų nuo klausimo sprendimo, jeigu būtų nusišalinęs, net jeigu ten ir nebuvo pažeisti interesai, aš manau, kad visuomenė tikrai gyventų ramiau ir pasitikėjimo būtų parlamentarais, politikais žymiai daugiau. Ačiū Jums už apžvalgą. Politologė Gabrielė Burbulytė, su kuria aptarėme įvairias šiuo metu aktualias ir vyruojančias Lietuvos aktualijas. O dabar po Lietuvos aktualijų persikeliame prie užsienio temų. Jungtinė karalystė, Ukraina ir Lenkija Rusijos grėsmės fone vienyje jėgas. Kaip ir ko galima iš to tikėtis, mes aptarsime su užsienio naujienų redaktore Jolanta Paškevičiūtė. Sveiki. Labadiena. Jolanta, tai dar kol kas nėra oficialiai informacijos tokios jau patvirtintos tikrai apie tas naują gynybinį tokį formatą tarp šių šalių, bet tam tikra informacija jau yra žinoma, kas yra aišku. Na, pirmiausia, apie tai, kad galimas toks, na, naujas gynybinis formatas, Didžioji Britanija, Ukraina ir Lenkija, prieš dvi savaitės užsiminė Britanijos užsienio reikalų ministrė Liz Truss, viešėdama Australijoje, tačiau tuomet kažkaip tokia žinia praėjo prausis ir ją nebuvo atkreiptas labai didelis dėmesys. Tačiau kita vertus, to šaudiklinės diplomatijos dabar aplink Ukrainą ir Ukrainai ir iš jos yra tiek daug, kad iš paskui viskas spėti sunku. Tačiau kai Lenkijos premjeras Mateušas Moravieckis susiruošė į Kijevą, apie tai pradėta kalbėti na, intensyviau ir faktiškai per šį vizitą, per spaudos konferenciją, Ukrainos premjeras užsiminė, kad iš tikrųjų bus toksai, na, bendradarbiavimo formatas, kaip dabar atsargiai vadinama, Britanija, Ukraina ir Lenkija. Ir tai yra faktiškai, na, Rusijos grėsmės akivaizdoje, tačiau ne tik tai, na, kad Ukraina jaustųsi tvirčiau Rusijos grėsmės akivaizdoje, tačiau taip pat bus ir svarstomi kiti Europos saugumo klausimai, sukūrus tokį formatą. Na, interviu apie tai kalbėjo Ukrainos ambasadorius Londone, vadinamas Pristaiko, kuris pasakė, kad ši idėja yra iš tikrųjų, na, gana nauja, nes gimė maždaug gruodžio pradžioje, kai Ukraina iš tikrųjų ir ne tik tai Ukraina pajuto, kad grėsmė yra labai reali ir tuomet pradėta ieškoti, na, ir tokių sąjungininkų, tokių, sakykime, saugumo kažkokių tai garantijų. Na, kiek yra žinoma, kad užsienio reikalų ministerijos rengia projektą, kaip gali atrodyti šis bendradarbiavimo formatas, gynybinio bendradarbiavimo. Ir kaip sakė
Lenkijos sausumos pajėgų vadas generolas Valdemaras Skšipčiakas. Tai nereiškia, kad į Ukrainą bus, sakykime, siunčiamas Lenkijos ir Britanijos pajėgos, nors beje, britų karių Ukrainoje šiuo metu yra. Ir jie yra, nemažai yra. Taip, jie yra kaip instruktoriai, taip apie 100, jie yra kaip instruktoriai ir jie faktiškai moko Ukrainos karius, kaip naudotis prieštankiniais lengvaisiais pabūklais, kuriuos Didžioji Britanija neseniai atsiuntė į Ukrainą. Kita vertus, kaip sako Lenkijos politikai, ambicingi pareiškimai skamba, kad Lenkija, kodėlgi ne, galėtų pakeisti, sakykime, Vokietiją, na, tame ryšte padėti Ukrainai, nes faktiškai, kaip šiandien, man atrodo, šiandien yra spausdinamas interviu buvusio Lenkijos užsienio reikalų ministro Radoslavo Radeko Sikorskio, kuris yra pabrėžęs, kad faktiškai iš tikrųjų Didžioji Britanija daro daugiausia Europoje, kad padėtų Ukrainai, kadangi iš tikrųjų tik buvo žinoma, kad amerikiečiai teiks pagalbą, o jau Londonas buvo pasiuntęs tuos prieštankinius ginklus Ukrainai. Kita vertus, kaip sako Radekas Sikorskis, kad na, ko pasiekė šiame konflikte, ne tik tai Vokietija ir Prancūzija, beje, kur yra taip pat na, palyginti pasyvi, tai kad Rusija nori vesti dėrybas tik su amerikiečiais. Na, kita vertus, atrodytų logiška. Didžioji Britanija na, pasirengusi ir jau teikia didelę paramą Ukrainai. Kita vertus, po Brexito, ko gero, Britanija taip pat norėtų būti labai svarbi valstybė na, ir Europos, ir pasaulio politikoje. Kita vertus, Ukraina yra nemaža šalis, yra didelė šalis. Ir kitoje, sakykime, Europos pusėje, kur taip pat norėtų, po gero, Londonas, kad pasiektų jo įtaką ir jo na, bendradarbiavimo saitai. Lenkijai, kaip sakoma, irgi taip pat ne prieš pasišildyti Boriso Johnsono na, šlovės spinduliuose. Ir ko gero, turint galvoje, kad abi šalys turi na, problemų su Briuseliu, pavadinkime taip, Britanija po Brexito, Lenkija dėl kitų priežasčių, apie kurias mes labai daug kalbėjome šioje studijoje. Tad, ko gero, irgi vienia toks noras jungtis ir, sakykime, sudaryti tokį alijansą, kuris galėtų būti na, trišalio bendradarbiavimo formatas. Tai nėra nieko naujo, nes tokie na, trikampiai jau egzistuoja. Puikiai žinome Liublino trikampį. Tai yra Lietuva, Lenkija ir Ukraina. Yra kitas toks na, bendradarbiavimo trejetas, tai yra Ukraina, Sakartvelas, Moldova. Taip pat yra platesnio formato bendradarbiavimo, na toksai nedidelis junginys, kuriame dalyvauja taip pat Ukraina, jie dar yra pakviesta ir Turkija. Tad tai nėra nieko naujo, tačiau vis dėlto tai na, bus naujas darinys, o koks tai bus darinys ir pagaliau, ar iš tikrųjų tai bus na, toks veiksmingas darinys, ko gero sužinosime po to, kai bus aiškus jo formatas, kai pagaliau užsienio reikalų ministerijos susitars. Kita vertus, gal daugiau paaiškės, kai atvyks į Kijevą Didžiosios Britanijos premjeras Borisas Johnsonas, kuris yra jau pakeliui ir kurio tikriausiai žurnalistai taip pat paklaus, o kaip atrodys tas bendradarbiavimo trikampis. Ačiū. O Jolanta Paškevičiūtė, užsienio naujienų apžvalgininkė apie tai, koks naujas gynybinis alijansas tarp kelių skirtingų šalių Jungtinės karalystės, Ukrainos ir Lenkijos, kuriamas Rusijos grėsmės fone. Seksime, kaip toliau įvykiai klostysis ir ko iš šio alijanso bus galima tikėtis, o dabar trumpa pertraukėlė, po jos pratęsime laidą. O dabar laidoje tęsiame olimpiečių ciklą. Pirmoji iš lietuvių pirmadienį Pekino žiemos olimpinėse žaidynėse startuos Gabrielė Leščinskaitė. Ši biatlonininkė džiaugiasi, kad net sunkiausiais momentais nusprendė neatsisveikinti su profesionaliu sportu. Paskutinė iš
Lietuvos olimpiečio be kelionę į Pekiną sužinojo Gabrielė Leščinskaitė. Biatlonininkė iki paskutinių dienų kovojo varžybos ir sulaukė atpildo. Federacija nusprendė ją deleguoti į olimpinės žaidynes, nors aukščiau reitinge buvo Natalija Kočergina. Leščinskaitė tikėjosi, kad vykti galės abi, todėl tokia atomazga apkartino džiaugsmą. Esu tikrai be galo laiminga ir galima visas tas klišines frazes sakyti, kaip viskas nuostabu, nepakartojamas, svajonės išsipildymas ir taip toliau. Bet nespirgu aš to džiugesiu, nes nešoku laimės šokiu, esu laiminga, bet tą visą džiugesį išgyvenu viduje, taip giliau ir su tokiuose ir apmąstymuose šiuo metu ir dėl to nesitaškau taip į visas pusės iš tos laimės. Tikrai atranka buvo ilga ir sunki ir neužsitęsė ir tas labai kėlė papildomą įtampą. Bet kokiu atveju aš labai savimi esu patenkinta ir didžiuojasi, kad įdėjau visas savo pastangas, jėgas, kad galbūt pavyktų iškovoti tą antrą vietą, kad galėtume pilnu sąstatu vykti į olimpines žaidynes. Man šiek tiek gaila, tikrai ir apmaudu, kad nevyksime kartu su Natalija. Dėl to tas džiaugsmas šiek tiek toks apkartintas. Federacija įvertino Leščinskaitę už puikius šio sezono rezultatus. 25 sportininkė pasaulio taurės etape Anholce 15 km asmeninėse lenktynėse užėmė 19 vietą. Tik kartą šaudykloje suklydusi lietuvė pasiekė karjeros rekordą ir geriausią Lietuvos moterų rezultatą per pastaruosius 9 metus. Tas žinojimas, kad tai yra labai svarbus laikas, kad tai yra atranka, kad nuo tavo rezultatų priklauso tavo ateitis. Tie dalykai tikrai turėjo įtakos mano varžybų procese, bet aš jau esu sakius ne kartą, kad visgi sėkmė tai yra didelio darbo rezultatas ir neužtektų tik tai labai labai norėti ir suprasti, kad oi kaip tai yra svarbu ir kaip man reikia ir kad aš čia turiu dabar draskytis dėl tos vietos. To neužtenka. Aš labai kryptingai, ilgai, sunkiai dirbau. Aš turėjau labai produktyvę vasarą, aš atidaviau daugybę savo valandų, energijos, jėgų. Sportininkai tikrai mane supras ir žino, kiek kartais reikia atiduoti, paukoti, kitų įvairių dalykų, atsisakyti daug ko, kad galėtum pilnavertiškai treniruotis. Dėl to aš labiau linkusi manyti, kad tie rezultatai, kuriuos visi matome šį sezoną, tai yra tiesiog ilgamečio darbo išdava. Kelias iki debiutinių olimpinių žaidynių Leščinskaitei lengvas nebuvo. Kaip ir kiekvienas profesionalus sportininkas, jį pagalvojo ir apie lengvesnį kelią – atsisveikinti su sportu. Per visą tą laiką, sakykime, kažkur 15 metų, tai aišku, kad buvo įvairiausių dienų ir ne dienų, ir savaičių, ir mėnesių. Ir aš nežinau, ar yra nors vienas sportininkas, kuris nėra priėjęs tokios kryžkelės, kai galvodavo, kad jau gana, atsibodo, nebegaliu, nebenoriu, nerodykit man visko šito šautuvo, šito slidžio, aš viską noriu išmest, net nematyt. Tai tikrai tai buvo ir ypatingai tai atsitinka dar, kai susveikata, jeigu atsiranda kažkokios problemos, kaip, pavyzdžiui, turėjau vieną traumą, tai man irgi tuo metu atrodė viskas beprasmiška, kad per skausmus tu kabiniesi, vis bandai, galvoji, kad tuoj praeis ir viskas bus gerai, o niekas greitai nepraeina ir tada atrodo, kam visa tai, aš čia tik tavo laiką ir sveikatą kadinu, tai tų dienų, tai ojei, būta ir dar kiek.
Pietlonigė prieš startą Pekine nerimauja dėl laiko zonų ir adaptacijos, bet ypatingo jaudulio nejaučia. Šį sezoną jo buvo jau pakankamai. Aš puikiai savo protus suvokiu, kokio lygio tai yra varžybos, kad tai yra aukščiausio lygio renginys, kad jau aukščiau nėra kur ir tai yra dalykas, kurį tu prisiminsi visą gyvenimą ir tarsi tas tavo dalyvavimas turi labai didelę reikšmę tavo gyvenimui, bet nežinau, tiesiog tiek buvo įvairiausių emocijų visą šią atranką, tiek teko visko išgyventi, kad man atrodo, kad aš jau nieko nebebijau. Konkrečių vietų Leščinskaitė savo nebraižo, bet atsakomybę jaučia. Aš manau, kad iki pat olimpinių žaidynių aš neturėsiu jokių tikslų susijusių su rezultatu ir su užimta vieta. Prognozuoti yra beprotiškai sunku, nes tokiam renginyje kaip olimpinės žaidynės, visi, kas stebi, supranta, kad labai daug būna siurprizų, netikėtų dalykų įvyksta, dėl to aš šito vietoj iš vis jokių savo nekeliu, nei lūkesčių, nieko. Aš visą sezoną atstovauju Lietuvą, aš dėl jos stengiuosi kiekvienas varžybas ir aš nemanau, kad aš olimpinėse žaidynėse kažkaip labiau ypatingai stengsiuosi dėl to, nes, nu, kiek galėsiu, tiek darysiu. Ir sakau, man yra tiek tas įprastas dalykas, kad aš susigyvenau su tuo ir man tai yra neatsiejama tiesiog. Man atrodo, kad čia tarsi mano pašaukimas yra. Tarsi toks mano yra gyvenimo darbas, tai yra garsinti savo šalies vardą. Taigi toks reportažas šiandien olimpiečių cikle, o dabar apie tai, kad Lietuvoje jau trečią kartą paskelbtas augalų, gyvūnų ir grybų rūšių dešimtukas, kas jame puikuojasi, aptarsime su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labadiena. Tai kaip atrodo tas dešimtukas šiemet ir kas nulemia, kokie augalai, gyvūnai ir grybai patenka į tą dešimtuką? Tai rinkimai vyksta iš gana didelės apriepties. Lietuvoje yra nemažiau kaip 30 tūkstančių įvairiausių organizmų rūšių ir tiksliai nežino net patys gamtininkai ir kiekvienas atskiras gamtininkas, botanikas, ornitologas netgi visų nepažįsta. Todėl Lietuvoje yra rinkimuose dešimtuko dalyvavo teminės draugijos, tai ornitologų, entomologų draugijos, kurios jau gana seniai renka tokius metų organizmus. Taip pat įsijungė mikologų draugija, herpetologų draugija, Lietuvos voragyvių entuziastų grupė, na ir įsitraukė mokslo mokymo įstaigos ir štai taip valstybinės saugomų teritorijų tarnyba, kuri kasmet išrenka metų buveinę ir štai taip išrinktas buvo dešimtukas. Sekama tradicija, nes Estai, Latvijai daugiau metų tokią tradiciją turi, na ir mes taip pat jau treti metai tokie rinkimai vyksta. Šiuo metu išėjus į gamtą, kiek iš tų rūšių patekusių šiemet į dešimtuką galėtume pamatyti? Na, galbūt apie pusę galima pamatyti, bet labiausiai rekomenduočiau paieškoti metų grybo, nes jį tik tai žiemą lengva pamatyti. Šis grybas nuotraukose atrodo labai efektingai, sklaidžioji vaškaplutė. Bet pats pavadinimas sako, kad iš tikrųjų grybas yra, na, lyg vaško aplieta medžio šakelė, bet šie balti plaukai atsiranda tik žiemą, paspaudus lengvam šaltukui ir rytais, kai toks oras, na, tarp minusinės ir teigiamos temperatūros, galima pamatyti grybo veiklos padarinį, šituos iš ledo susiformuojančius kristalėlius. Taigi daugelis grybautojų net neįtarė tokį grybą esant, o kurie randa, na, tiesiog laukia nustebimas ir kaip tik šiuo metu jį gana lengva aptikti yra. Kaip apskritai prie šio dešimtuko sudarimo gali prisidėti, na, kad ir visuomenė, mėgėjai, paprasti žmonės, negamtininkai tiesiog pamatė ir galbūt norėdami nominuoti tą augalą, gyvūną arba grybą?
turbūt pirmiausia galėtų dalyvauti stebint dešimtuko rūšis, nes kai kurios tos rūšis, na, apie jas dar pakankamai mažai duomenų yra sukaupta, pavyzdžiui, prožerninė kuprota į cikada. Tai, na, entomologai laukia kiekvieno stebėjimo, todėl yra pasaulinis gamtininkų portalas iNaturalist.org, kuriame galima tuos savo stebėjimus fiksuoti, įkelti kartu su koordinatėmis ir visas rūšis yra atskiras projektas, kur atskirai kiekvieną stebėjimą įkėlus, jie susijungs į projektą ir galės gamtininkai pamatyti. Na, o jeigu kilo susidomėjimas metų rūšimis, metų bioįvairovės atstovais, tai galima siūlyti gamtininkams kitų jau 2023 metų atstovus ir pateikti savo nuomonę, kasgi galėtų patekti į šį sąrašą jau kitais metais. Ir tada tais kitais metais tos rūšis atidžiau tyriamos, stebimos yra jau tada visuotinai? Be abejo, nes ne tik gamtininkai atkreipia į jas dėmesį, na, gamtininkai bendrauja tarpusavį ir tikrai pasidalina informaciją, bet ir visa visuomenė. Ir, pavyzdžiui, mokytojai, mokiniai, tai yra labai didelės pajėgos, kurios gali pamatyti šiuos organizmus, o tuo pačiu sužinoti, kad mūsų ta minėta didžiulė biologinė įvairovė yra tikrai, na, susideda iš daugybės tiek stambių, tiek smulkių, tiek tokių, kuriuos praleidžiam tiesiog būdami gamtoje ir visą tai pamatyti. Ačiū Jums, gamtininkas Almantas Kulbis, su kuriuo aptarėme šiais metais Lietuvoje jau trečią kartą paskelbtus metų augalų, gyvūnų ir grybų rūšių dešimtuką, kaip girdėjome, maždaug pusę būtų galima ir dabar pamatyti ir apžiūrėti gamtoje, nukeliavus, pavyzdžiui, kad ir į mišką, o mes laidą tęsėme kita tema apie kino apdovanojimus. Pakalbėsime nacionaliniai Lietuvos kino apdovanojimai ir sidabrinė gervė pernai lietuviško kino ekspertai vertino filmus dviejose apdovanojimuose, bet šiemet kino bendruomenė susivienijo ir vietoj dviejų apdovanojimų skelbiami vieni sidabrinių gervių. Kolegė Dovilė Lisauskaitė domisi daugiau. Tai, ką dabar matote šiame kino ekrane, yra sidabrinių gervių apdovanojimų akimirkos. Būsite kantrus, visai netruksite. Va, štai jie ir pernai metais įvykę nacionaliniai kino apdovanojimai. Na, o šiais metais du skirtingi apdovanojimai susivienė ir taps nacionaliniais kino apdovanojimais sidabrinė gervė. Taigi, kas per detektyvas buvo įvykęs ir ar tai jau galima sakyti, kad filmas su laiminga pabaiga, kad galų gale įvyksta vieninki kino apdovanojimai. Apie tai kalbame su Avaka vadovu. Labą dieną. Tai ar jau filmas su laiminga pabaiga, ar vis dar trilerio, detektyvo, galbūt komedijos galima išvelgti? Na, filmo pabaiga visuomet turbūt nusprendžia scenaristas, bet šiuo metu aš manau, kad mes galim teikti, kad laiminga pabaiga vis tik tai prasidėjo. Labai tikimės, kad mūsų dviejų apdovanojimų susijungimas į nacionalinius apdovanojimus sidabrinę gervę bus sklandus ir mes turėsim labai gražią ir šviesią ateitį. Labai dažnai, kada įvyksta apdovanojimai, kyla kažkokie tai nepasitenkinimai, kad galbūt savam, galbūt buvo neobjektyvu, galbūt buvo per daug subjektyvu. Tai ką darysite, kad iš tiesų būtumėte objektyvūs iki galo? Mes tikrai dėsim maksimalias pastangas, kad būtų viskas sklandu, skaidru ir atvira. Iš kitos pusės, manau, kad renginiui privalomai turi būti ir nusivylimų, ir paburnojimų, nes be pipirų nei vienas patiekalas nebūna skanus. Kinas be žiūrovo turbūt ne visai ta siekiamybė, kurios siekia kino kūrėjai. Ar bus išgirsta žiūrovo nuomonė? Žinoma, kad taip. Žiūrovai, žinot, savo palankumą arba savo vertinimą dažniausiai ir lengviausiai gali padaryti pirkdami bilietus į kiną arba žiūrėdami juos legaliose VOD platformose. Taip sakant, suteikdami kūrėjams savo įvertinimą, ateidami į kino sales ir pažiūrėję tuos filmus. Tai
šių metų naujovė, arba kaip čia pasakyti, nominacija žiūroviškiausias filmas, tai bus būtent vertinama per ataskaitinį laikotarpį kino teatruose arba VOD platformose surinktų peržiūrų daugiausiai surinkęs filmas, jisai automatiškai gaus nominaciją žiūroviškiausio filmo. Tikrai tarp Lietuvos kino teatruose rodytų filmų galima atrasti filmų, kurie toli gražu nėra gerai vertinami kritikų ir galbūt jo komercinę sėkmę lemia reklama, bet ne kokybė. Tai ar neatsitiks taip, kad žiūroviškiausių filmų taps toli gražu gal ne pačios geriausios meninės vertės filmas? Visko gali būti. Ir tikrai čia mes sunku spėlioti. Bet, žinot, mano galva, jeigu filmas nepriklausomai nuo to, ar dėl reklamos, ar dėl aktorių, ar dėl režisieriaus darbo, vis tik tai jisai surenka sales ir jisai tampa daugiausiai žiūrovų surinkęs filmas per tuos metus, manau, kad jisai nusipelno kino industrijos apdovanojimo ir pagerbimo visoje kino bendruomenėje kaip daugiausiai žiūrovų surinkęs filmas. Tai meninės vertės mes niekaip nevertiname šitoje kontekstu, bet bus per 20 nominacijų, kur tikrai kino profesionalai dalyvaujantis atrankos ir balsavimo komisija galės vertinti ir meninę vertę ir visus kitus kriterijus. Ir žinoma, žiūrovai ne visada gali užsukti į kino teatrus, nes ne visi kino teatrai įsileidžia tam tikrus filmus. Na, aš tikrai nepamenu, kad būtų kada nors kino teatre rodyti animaciniai filmai nominuoti apdovanojimams. Su dokumentiniais filmais yra buvę atvejų, bet ne visi. Taigi, ką daryti tiems kinomanams, kurie norėtų pamatyti visus nominantus ir nugalėtojus? Manau, čia išeitis yra VOD platformos. Pandemija labai smarkiai pakoregavo žiūrovų įpročius ir tikrai mes matome didelį augimą VOD platformų. Ir kiekvienas kūrėjas, kuris rūpinasi savo kino sklaida, jisai tikrai atranda ir manau, tiek animacija, tiek dokumentiniai, tiek aplamai trumpo metro filmai ar ne, jie labai sunkiai, kaip jūs ir minėjot, beldžiasi į kino teatrus, bet tikrai mielai yra priimami į VOD platformas ir žiūrovai juos tikrai gali išvysti legaliose Lietuvoje veikiančiose VOD platformose. Tai šiuose platformose kada jau galima pradėti žiūrėti ir ieškoti šių metų nominantų? Jau nuo dabar. Jau nuo dabar. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o aš tik tai Jums priminsiu, jog šių metų nacionalinius kino apdovanojimus Sidabrinė gervė bus galima išvysti Valdovų rūmuose jau birželio 4-ąją. Grįžtam į studiją. Dėkoju Dovilei Lisauskaitei, o čia studijoje visai netrukus pačios naujausios žinios ir Ignas Andriukevičius laidoje Labai diena Lietuva. Tai paskutinis reportažas šiandien, bet daug jų, kaip ir kitų aktualių temų, jūsų lauks rytoj nuo 14 valandos. Pasimatykime.